Sveiki! Bematuodamas šito lempinio iškraipimus ir dažninę praeitam video pagalvojau, o kiek jis iš tikrųjų galios gali atiduoti. Todėl nusprendžiau, kad reikia pamatuoti galį ir pagalvojau, kad gal visai būtų naudinga sukurti video, nes toks galios matavimo metodas tinka bet kuriam stiprintuvui. Tai va, realiai lygiai tas pats setupas kaip praeitam video, į kurį nuorodą aprašyme. Trumpai pasakius, stiprintuvo išėjimas eina į apkrovos varžą. Apkrova yra 4 ohmai ir galėtų būti tiesiog vienas rezistorius, bet aš neturėjau, tai čia sujungta iš galingo potenciometro 2 rezistorių, tiesiog, bet visa šita kaip 4 ohmų apkrovą įsivaizduokim. Taigi iš išėjimo paduodama į šitą apkrovą, o prie apkrovos prijungtas oscilografas ir prijungtas laptopo mikrofono įėjimas. Va tiek, tik tiera visko, bet laptopas prijungtas per daliklį potenciometrą, nes reikia nustatyti įtampą, kuri neiškeptų jūsų garso plokštės laptopę. Apie tai irgi kalbėjau praeitam video, dėl to neturiu noro didelio kartotis. Tai va, tai toks dalykas, laptopas, oscilografas ir viskas išsimatuoja. Galiu pasakyti, kad įtampą galima ir su multimetru matuoti, nes mes tik įtampą oscilografų matuosim, bet tada matuokit gali ne prie 1000 Hz kaip aš tuoj, o prie 100. Bet mano atveju ant 300 Hz filtras yra ir iš vis negalim tiesiog matuoti prie ten, nes jau ten nukirpta. Ir be to standartiškai prie 1000 matuojama, tai dėl to ir laikysimės. O sakau, kad su multimetru tai geriau žemesnių dažnių matuokit, nes multimetrui sunku aukštus dažnius išmatuoti. Kad mūsų galios matavimai turėtų prasmę, tai reikia žinoti, prie kokių iškraipimų išmatavom. Na, aišku, galima būtų tiesiog oscilografu žiūrėti, kur maždaug švari sinusoidė, bet na, paprastai visur pateikiama gražiai vatai, galios ir iškraipimai, kokie buvo prie tos galios. Todėl pradžiai pabandysim susirasti įėjimo lygį stiprintuvui, kuris duos mums 10% iškraipimų. Nu, aš tiksliau tai jau padariau, bet toj pažiūrėsim, ar galim gal lygiai 10 padaryti. Reiškia, jau virš 10 esam reikia biškį pritildyti stiprintuvą arba iš laptopo paduodamą signalą primažinti. Bet laiptelis čia per didelis, dėl to ant stiprintuvo truputėlį prisuksiu garsumą. Paleisiu matavimą. Taip pat turėtų omeny reikia, kad čia -6 decibelai, paskui kai naudosim generatorių, galiai matuoti reikės tiek pat įrašyti. O dabar truputį pasuku garsumą ir žiūrim, ar galim lygiai 10 įmušti. 983 per daug biškį, čiut pagarsinsiu. Aišku, taip kvaila, bet aš labai mėgstu lygius skaičius, nors čia jau tikrai buvo pakankamai arti. 10,1 pasiliksim su šito. Ir aišku, aš iškraipimų žiūriu ant 1 kHz. O čia nusistatęs. Čia stiprintuvo filtras jau yra, bet jis šiuo atveju netrukdo, kaip kad būtų trukdęs praeitam video, kur matavom dažninę ir iškraipimus. O čia galiai tai nesvarbu, nes galį matuosim prie 1 kHz, o filtras jau tos vietos visiškai neįtakoja, nes jis ant 300. O dabar, kai turim nusistatę lygį, nerūšinam nieko nei laptopo, nei stiprintuvo, nieko nesukinėjom, tada mums reikia jau naudotis generatorium. Įsitikinam, kad čia -6, čia štuka, išėjimas tinkamas, sine wave'as, sinusoidė. Ir dabar galim pereiti prie oscilografo. Taigi spaudžiu paleisti. Ir aišku, ilgai šito jungto dalyko nelaikom, nes stiprintuvui čia gan didelis stresas, taip pat ir apkrovos varžai. Ypač jei galios, daug mūsų atveju, tai čia bus vatai keli. Na ką, žiūrim. Taip, signalas, taip va, iš pažiūros švarus, dėl to aš ir labiau už, kad sužiūrėt su revu, kokie iškraipimai. Ir dabar žinom, kad matuojam prie kažkur, labai arti 10% ir pažiūrim, kiek turim voltų RMS. Turim 2,41 voltą RMS. Skaičiavimas tai labai paprastas. Paimam 2,41, pakeliam kvadratu, nes yra formulė U kvadratu iš R, kas yra P gale.
Tai o mūsų R yra 4 ohmai apkrova. Ir aš jau paskaičiau, kad čia lygu 1,45 vato kanalui prie 10% iškraipimų. Kitą kartą didesnę lentą pasiimsiu. O dabar gal reiktų pamatuoti kažką realistiškesnio, sakyčiau, prie 10%, aišku, klauso daug kas, bet gal čia jau ne mum, kaip sakant, audiofilam, ne, taip nesakysiu, ne mum muzikos mylėtojam čia toks dalykas, tai realiai susiraskim P prie, tarkim, P1% susiraskim. Čia bus įdomiau, kas, realistiškiau, nes, su lempiniu net ir 10%, sakau, užleidžiu su garsu ten kiek eina, aš nejaučiu iškraipimų dėl tos antros harmonikos, apie kurią kalbėjau praeitam video, iškraipimų matavime. Visam tai lempinis tai prikoliškas, bet prie 1% tai super švariai lempiniai jaučiasi, tai va pažiūrėsim kiek galios. Po trilijono bandymų šiaip netaip užtaikiau 1%, bet depresuojančiai daug reikėjo pritildyti, tai tuoj paaiškės tiesa, kiek mažai galios su lempiniu turim prie 1% iškraipimų. Vėlgi generatorius, vėlgi tie patys nustatymai, paleidžiam. Oscilografas jau perjungtas į mažesnę skalę 0,1 volto, kas reiškia, kad viena eilutė yra 0,1 ir matom ganėtinai žiaurų dalyką. Turim voltų RMS 0,2. Auč. Kas mums duoda 10 mW prie 1%. O vargelį. Bet kas keista, tai iš tikrųjų čia nėra taip prityliai. Va. Taip, o dabar, ką mes dar... dažnai dar matau lempinių galę duotą prie ten 2%, 5%, 3%, ką žinau, 3 gal būtų geras viduriukas dar pabandymui, pažiūrim prie 3%, kuriuo aš asmeniškai klausydamas tikrai nejausčiau, tai pažiūrim, kiek bus galios prie jų. Tai užtaikiau 3% THD ir dabar paleisim vėlgi savo generatorių ant tų pačių nustatymų. Ir matom sinusą ir tiesos akimirką turim 0,4 voltus RMS, iš to išgausim galę. Na ką, gavom solidžius 100 mW ir iš tikrųjų tai yra ganėtinai garsiai ir aš visai patenkintas. Taip, laptopas su savo garsais. Nustatom, tarkim, 500, tai dar filtro realiai neįtakota ir pažiūrim, kaip žviegia. Ajo. Ups. Va, 10 kanalą ir klausom. Va, sakau, labai garso, aišku, su muzika netrodo taip garsiai kaip su ūžimu, bet vis tiek čia jau daugiau negu reikia. Neaišku, kaip per video persiteikia. Tai kitaip tariant, išvada tokia, prie 10% turim beveik 1,5 vato, prie 3% 100 mW ir prie 1% 10 mW. Mano klausimo zona guli tarp šitų. Esu labai patenkintas šito lempiniu, kaip tokių dalykėlių šiaip paklausimui dėl smagumo, o ne ten super rimtam, ten tiksliam klausimui. Tai išvadas padarykit realiai patys, ką. Lempinių iškraipimai kaip visada žiauriai dideli ir siūlau pažiūrėti praeitą mano video, kaip šitie 2 video, 2 matavimai atskiri, kaip įtakoja mano nuomonę apie mano stiprintuvą. Niekaip, aš visiškai jo patenkintas. Ir kas, kad čia 10% prie 1,5 vato. Jeigu jis gražiai groja, tai kokia problema? Nors aš jau esu ganėtinai prieš lempinius, bet tuo pačiu ir už esu, kai kartais norisi tokio pasaldinto, pašildyto garso, tai va puikus sprendimas yra. Ir kažkodėl jokie efektai, kur gali per kompą uždėti, niekada neskamba kaip tikras lempinis. Nors tipo teoriškai gali antros harmonikos prikrauti, bet vis tiek ne tas pats, tiesiog ne tas pats yra.
Na ką, manau, galios suprantat, kad galios matavimą šitą galima pritaikyti bet kuriam stiprintuvui, lygiai taip pat viskas vyksta, tiesiog man buvo įdomu lempinį pamatuoti, nes kokią mikroschemą, kur ir taip aišku, kiek galios turi, nes gamintojas pateikia visus grafikus, tai matuoti ten mažai tolko yra. Na ką, ačiū, kad žiūrėjote, jei patiko, prenumeruokit, spauskit patinka ir visa kita, dar Facebooką užeikit ir susitiksim kitą kartą. Iki.